Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – pirmoji iš įtikėjusiųjų – Marijos teesija. Naujojo testamento evangelijose, atsiradusiose pirmojo amžiaus pabaigoje, rašoma apie Mariją iš Nazareto. Malonėmis apdovanota mergelė, kuriai Dievas skirtas ypatingas vaidmuo. Šventajame rašte nerandame išsamios Dievo motinos biografijos, nes evangelijų autoriai pagrindinį dėmesį skyrė Jėzui. Apie švenčiausią mergelę Mariją rašoma, kad ji buvo sužadėta su Juozapu, angelui pasirodžius sutiko tapti Dievo sūnaus motina. Keliavo į Betliejų dalyvauti visuotinėme gyventojų surašyme. Betliejuje glaudėsi oloje, kur per audrą piemenis suvarydavo galvijus. Gimus Jėzui sulaukė apsilankant piemenėlių ir trijų išminčių. Iš rytų, vėliau, kai Jėzui sukako 12 metų, ėjo į Jeruzalę švęsti Velykų. Jėzui išsirinkus mokinius, su juo buvo vestuvėse Kanoje. Čia ji pasakė vieną iš svarbiausių savo ir mūsų gyvenimo nuostatų. Darykite, ką tik jis jums lieps. Vėliau ji lydėjo Jėzų kryžiaus keliu ir kentėjo su juo. Jėzus nuo kryžiaus paliko Mariją savo mokiniu Jonui ir mums už motiną. Visuose mūsų varguose ir džiaugsmuose. Mokiniai, išsiaiškinsime, koks pagal Dievo planą Marijos vaidmuo gelbstint žmoniją. Paklausykime apie Marijos apsireiškimo vietas. Lurdas. 1858 metais vasario 11 dieną 14-metei Bernadetei Subiru Masabelio grotoje netoli Gavdepo upės prie Lurdo miestelio Prancūzijoje keletą kartų pasirodė Dievo motina Marija. Per vieną viziją mergaitė rankomis atkasė šaltinėlį, kurio vanduo iki šiol laikomas gydančiu. Kiekvienais metais į Lurdą atkeliauja apie 6 milijonus piligrimų. Tūkstančiai pasitikėdami Dievo motinos Marijos malonėmis ir norėdami išgyti, maudosi šaltinio vandens voniose. Moksliniai tyrimai parodė, kad šio šaltinio vandenyje nėra ypatingų mineralinių medžiagų turinčių gydomųjų savybių, kuriamis būtų galima paaiškinti daugelio žmonių pagijimus. Tai paprastas vanduo, bet toks, kuris gydo. Iš pradžių katalikų bažnyčiai Lurdo įvykių žiūrėjo labai atsargiai, bet galų gale pripažino 67 išgyjimus stebuklingais. Daugelėje šalių, taip pat ir Lietuvoje, prie bažnyčių, vienuolynų ar dvarų parkuose galime pamatyti pastatytas Lurdo grotas, kad žmonės, negalintys nukeliauti Lurdą, galėtų melstis savo gimtosiose vietose. Fatima – tai viena žymiausių piligrimų lankomų vietų Portugalijoje, kur žmonės, taip kaip Lurdė, ieško Dievo motinos Marijos užtarimo ir melsdamiesi laukia pagijimo stebuklo. 1917 metų gegužės 13 dieną trims piemenukams – Liucijai dos Santos, Jacintai Marto ir Pranciškui Marto – laukuose prie Fatimos miestelio pasirodė mergelė Marija ir paprašė jų kiekvieną mėnesio 13 dieną čia ateiti. Vaikai pasižadėjo apie tai niekam nepasakoti, bet Jacinta prasitarė. Todėl birželio 13 dieną susirinko daug žmonių, norinčių įsitikinti, ar tikrai vyksta mergelės Marijos apsireiškimai.
1930 metais, gegužės 13 dieną, Leiros vyskupas pripažino Fatimos įvykius. Dievo motina Marija patikėjo vaikams tris paslaptis. Pirmas dvi Leiros vyskupo leidimu sesuo Liucija užrašė 41 metais, o 44 ir trečiąją. Pirmos dvi paslaptis buvo paskelbtos, o trečia antspauduota ir nugabenta į Romą šventajam tėvui. Ši galėjo būti paskelbta tik po 60 metų. Popiežius Jonas 23 nusprendė paslapties neskelbti. Tik 2000 birželio 26 dieną Romoje kardinolas Josefas Ratzingeris ir arkivyskupas Tarčizėjus Bertone paskelbė paslapties turinį. Turėjo būti pasikesinta iš šventojo tėvo gyvybę. Šis įvykis pasitvirtino 81 metų gegužės 13 dieną, kai palaimintą Joną Paulių II sužeidė Mahmedas Ali Agdža. Jo paleista kulka įstrigo netoli popiežiaus širdies. Tik per stebuklą šventasis tėvas liko gyvas. Palaimintas Jonas Paulius II tris kartus lankėsi Fatimoje. 2000 metų gegužės 13 dieną palaimintas Jonas Paulius II Jacinta ir Franciska Marto paskelbė palaimintaisiais. Aušros vartai. Jau nuo 17-18 amžiaus, kada Vilniuje siautėjo Švedijos, Rusijos kariuomenės ir jų sukelti gaisrai, miestiečiai šaukėsi Aušros vartų Marijos pagalbos. Vilniečiai tikėjo, kad jų miestą nuo galutinės pražūties išgelbėjo Aušros vartų gailestingumo motinos globa. Ir vėlesniais amžiais per gaisrus, nelaimės, karus, okupacijas, trėmimus ir emigraciją žmonės čia meldė Dievo motinos užtarimo. 70 metais Vatikane Švento Petro bazilikos požemyje pašventinta lietuvių koplyčia, kurios altoriuje popiežiaus Pauliaus VI pašventintas Aušros vartų gailestingumo motinos atvaizdas mozaika. Po 90 metų, kai Lietuva atgavo politinę ir religinę laisvę, Aušros vartus aplanko tūkstančiai Dievo motinos globos ieškančių maldininkų, atvykstančių iš gretimų šalių. Ir Šiluva. 1608 metais mergelė Marija pasirodė ant akmens Šiluvoje. Čia buvo pastatyta ligonių sveikatos koplyčia. 1912 metais vietoj medinės koplyčios iškilo 44 metrų mūro statinys, kuris buvo pašventintas 1924 metais. Tūkstančiai žmonių iš įvairių Europos miestų kasmet aplanko koplyčią. 1993 metais palaimintasis Jonas Paulius II aplankė Šiluvos koplyčią ir joje meldėsi. Kiekvienais metais vyksta piligrimų žygis, per kurį jaunimas iš visos Lietuvos ir užsienio pešiomis keliauja iš Kryžių kalno į Šiluvą. Taigi, vaikai, pabandykite prisiminti vietas, kur apsireiškia švenčiausioji mergelė Marija. Ir pamąstykite, ką svarbaus šiandien sužinojote, pajutote ir supratote. Mokiniai, ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.